Sveikas, Valdai. Sveikas, Gyvas. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Nežinau, kaip pas jūs dabar namuose, bet mes rašom trečiadienį ir po didelių karščių atėjo lietus ir žemas, norėjau sakyti, dažnis, bet iš tikrųjų slėgis. Slėgis. Yra šleisgis, bet, nu, okay, mano viduje yra baterija, kuri mane, o Valdas gavo kavos. Taip. Ir šiandien žadėtojai sekanti dalis apie modernų karą, modernę ginkluotę ir mes kaip ir esam užsiminę, tų dalių bus trys. Ta antroji dalis Valdo parėdimo yra nuo antrojo pasaulinio karo pabaigos iki... Vadinkim GPS-o pradžios, iki sąjungos subyrėjimo. GPS-o, aš sakau, nes mano galo pirmasis Persijos įlankos karas buvo daugiausia GPS-o karas. Čia aš Gerai, taip nusprendžiau. Tai čia Algio teorija, mes ją arba paremsim arba sutriušim, čia jau pažiūrėsim pagal eigą. Okay. Priklausys nuo elgesio. Algio. Gerai, jeigu aš gerai elgsiuos, tada bus mano GPS-o karas, jeigu ne, tada bus tas kitas. Tai va, tai esminis dalykas, ko baigėsi antras pasaulinis karas ir branduolinio ginklo efektyvumo parodymas. Mhm. Ten su visko galima ginčyti, su nepritarti, bet tos bombikės sprogusios Hirošimą ir Nagasakį iš tikrųjų padarė didžiulį įspūdį. Ir karybos specialistų tarpe sukėlė, na, tokią krizę. O tai yra karyboje krizė. Modifikacijos kažkada krizė buvo. Čia buvo branduolinė krizė. Kada vat, vienas amerikiečių generolas yra pasakęs, sako, dabar aš apie karą žinau lygiai tiek pat, kiek tas žmogus, kuris reiškiasi tik atėjo į tarnybą. Ta prasme, viskas sugriuvo, viskas keičiasi, dabar bus branduolinis karas ir tiesą sakant, reiškia, nieko čia dabar jau labai daryti nereikia. Ir kurį laiką šitos nuotaikos vyravo. Nustojo vystyti bet kurias karybos formas, išėmė iš ginkluotės lininius laivus. Paskutinis 47 metų Britų yra statytas laivas. Iškia, nu, jie beprasmiški, nes jeigu yra branduolinis ginklas, pataikė, koks skirtumas, kokie šarvai, vis tiek šakės. Tai va, šitas buvo toks laikas. Na ir pagrindinis dėmesys visų buvo skirtas, kaip padaryti, kad tą branduolinį ginklą sėkmingai nuvežti ir numesti. O kito būdo nesimatė iš tikrųjų kaip bombonišiai. Tai ir vat Bredberio vienas iš romanų, kur ten skrenda tie lėktuvai ir neša tas bombas, ne, vat čia to laikotarpio yra po karinio. Tai va, ir nu, žmonės dirba prie tų dalykų, tai ginkluotė natūraliai yra bombonišiai, kurie toli skrenda, greitai jie tenai turėjo, kad greitai nuskristų ir kad toli nuskristų reikėjo reikalingų variklių. Na ir tiesiog vat kokius nu, 5 metus, iki 50 metų, tiesą sakant, tik tas ir buvo daroma. Visose kitose ginkluotėse iš esmės dominavo antro pasaulinio karo ginklai, kurių buvo sočiai. Tai prasme, jų net nereikėjo ten labai gaminti. Mes negalim nuimti iš likties labai svarbaus dalyko kaip reaktyvinė naikintuvo aviacija. Tai buvo vystoma vis dėlto. Jo, reaktyviniai lėktuvai, jie buvo vystomi dar po kol kas konkuruojant su sraigtiniais. Mhm. Tas virsmas, aš sakyčiau, įvyksta Korėjos karo metu. Dėl to, kad tos technologijos, kurias vokiečiai iš esmės turėjo išvystę, jos jau pateko į rankas sąjungininkam, tai ten ir jie anksčiau ir patys ten tos dalykus darė, bet čia jau gavo daug techninių gerų sprendimų, tai galima sakyti, kad tiesiog perėmė tos reikalus. Bet tokias veiksmingas mašinas, aš sakyčiau, sukūrė apie 50-osius, 49-osius, 8-osius metus jau tokias. Ir tarp kitko turinčias labai daug problemų. Nes problema pagrindinė, su kuria susidūrė, reiškiasi, aviakonstruktoriai, kad reikėjo pakeisti iš esmės sparno formą. Nes pasiekus tam tikrą aukštą lygį, jie pradeda sukelia turbulencijas ir tie naikintuvai tiesiog sulūžta. Tai nežinojo, kas yra ten. Ilgą laiką buvo tokia problema, kad, reiškia, nesuprasdavo, kas čia atsitinka. Ne. Kur Britai su amerikonas labai konkuravo ir amerikonai buvo tie, kur suprato, kad stabilizatoriaus galinio sparno, ja. Jis neturi būti iš dviejų dalių, kaip anksčiau būdavo, čia pats sparnas, o čia aukščio vairas, jis turi visą sukiotis ir tame buvo esmėse. Ir tame, bet ne tik tame, sparno forma. Iš esmės tai, trikampis, tačiau šitas krekždas rado, mes aš mitas 262. Jo, tai vokiečiai tuos žinojo, bet, pavyzdžiui, dar ilgą laiką patys, pavyzdžiui, Britai bandė dar tuos tokius dalykus. Ir dar viena problema buvo, kad, reiškia, sparnas, jisai, kada jisai kyla, jis geriau statesnių kampų, reiškia, o paskui, kai jau skrenda labai greitai, turi susiglausti. Tai buvo keičiamo kampo. Keičiamas geometrijos, jo. Jo, tai vienu žodžiu, su tokiom problemom jie ten rimtai susidūrė, nes buvo didelis slėgis, manė, kad branduolinis karas bus čia pat ir greitai. Mhm. Tai vienu žodžiu, buvo taip, kad labai dažnai tos mašinos buvo dar netobulos, neišdirbtos, reiškia, tokios padarytos labai greitai.
daug visokių problemų ir labai daug žudavo lakūnų bandytą. Va šitas laikotarpis yra toks kapinių laikas. Bet dabar perikim prie Korėjos karo. Ir Korėjos karo metu